Tai susitinkam virtualiam mandalų piešimui, ar ne? Kuo šitas renginys skirsis nuo gyvo susitikimo? Ogi to, kad jums bus šiek tiek patogiau. Nereikės gaišti laiko kelioniai, nereikės ieškot, kur mašiną pasistatyti. Jūs tiesiog dalyvausit iš ten, kur dabar esat. Iš namų, iš miesto, iš kaimo, iš Lietuvos, iš nelietuvos. Ir ką, susitiksim, apie 3 valandas pabendrausim. Papasakosiu mandalų piešimo principus ir kaip piešti nesilaikant tų principų irgi papasakosiu. Nupiešim po mandalą ir panagrinėsim jas. Pasidalinsim savo piešiniais bei išsiaiškinsim, į ką svarbiausia atkreipti dėmesį, kaip galim patys interpretuoti savo mandalas ir apskritai savo intuityvius piešinius. Tai labai laukiu šito susitikimo. Labai įdomu su jumis bus pabendrauti ir susitiksim. Iki!